ir gausybę malonių, kuriomis nuo amžių Dievas apdovanojo savo sūnaus ir mūsų motiną. Dėl dangaus ir žemės karalienės maldaukime Dievą, kad jo palaiminti žalumynai, gėlės ir vaisiai tarnautų žmonių ir gyvūnų labui. Melskimės. Viešpatie, mūsų Dieve, Tu padarai, kad žemėje augtų žolės, vaistažolės bei javai žmonėms ir gyvūnams maitintis. Iš Tavęs kyla vandens gausa ir saulės spinduliai, kad visa, kas žaliuoja ir veša, neštų vaisių derliaus rinkimo metų atėjus. Prašome Tave palaiminti Tau atneštas šių mečių žalumynų pirmienas, javų pėdas, žolių ir gėlių puokštes. Apsaugok juos nuo sausros, krušos, potvynio ir bet kokios žalos, kad augtų, džiugintų akis, neštų kuo gausiau vaisių ir naudos žmonių bei gyvūnų sveikatai. O išeinančius iš šio pasaulio, nešinus pilnais glėbais gerų darbų, mus te pristato Tau į dangų, paimtoji švenčiausioji mergelė, tobuliausias šios žemės vaisius, kad būtume verti įžengti į Tavo namus. Prašome per Kristų, mūsų viešpatį. Amen. Brangus broliai ir seserys, šiandienos švenčiausios mergelės Marijos ėmimo į dangų iškilmė mums yra tarsi mažosios Velykos, kuriomis prisimename didžiulę Dievo dovaną žmogui, prisikėlimą iš numirusių ir amžinąjį gyvenimą. Mergelė Marija su siela ir kūnu savo sūnaus Jėzaus Kristaus yra paimama į dangų. Tai sūnaus dovana motinai, tai Dievo dovana žmogui. Mergelė Marija, pasak ją pasveikinusio angelo Gabrieliaus, yra malonėmis apdovanotoji. Tai bažnyčios tikėjime apima ir Marijai tekusią nekaltojo prasidėjimo malonę, bei jos paėmimo į dangų dovaną, kuri liudija Dievo motinos ypatingą vaidmenį žmonijos istorijoje. Šis slėpinys, kurį iškilmingai švenčiame, mums skelbia nuostabią perspektyvą, į kurią kiekvienas iš mūsų esame kviečiami, tai dangaus karalystė. Apie ją kiekvienų iškilmingų šventų mišių metu išpažįstame žodžiais apaštalų išpažinime randamais: tikiu kūno iš numirusių prisikėlimą ir amžinąjį gyvenimą. Ši iškilmė mus kviečia pamastyti apie dangų. Kasdienybės rutinos, darbų rūpesčių sūkuryje yra labai lengva užsimiršti, koks yra žmogaus gyvenimo tikslas. Atsimenu, kai stojau į kunigų seminariją, pirmas egzamino klausimas buvo, kam žmogus gyvena žemėje. Kaip žinia, paprasti klausimai iššaukė nepaprastus atsakymus. Sukausi kiek galėdamas, atrodo, kad pataikiau, nesistojau, bet šiaip labai lakoniškai skamba, kad vykdytų Dievo valią ir laimėtų arba pasiektų dangų. Taigi, labai atrodo paprastas, tačiau esminis mūsų gyvenimo tikslas kalba apie amžinybę, kuri, įdomu pastebėti, blyksniais pasireiškia jau šioje tikrovėje. Ji džiaugsmo viltis nudabina kasdienybę ir jeigu žmogus stiprina šią perspektyvą, jis vis labiau ir labiau žengia
sakytume, į dangų, nes tikėjimas laiduoja tikrovę, kurios nematome, tačiau žinome, kad ji lemia mūsų esminę gyvenimo nuotaiką ir tikslą. Taigi, mums labai svarbu išvargusiems dažnai žemės keleiviams šie dangaus blyksniai. Mums svarbus įprotis atrasti kasdienybėje progas, sustoti ir pauostyti rožes. Pakelti galvą ir pasidairyti bekraštį pilną žvaigždžių dangų. Sustot, pažvelgti į kūdikio akis ir išvelgti kūrėjo šypseną. Svarbu tai, nes tai mums duoda aha momentus, kurie vis primena tą nuostabų Dievo mums dovanotą tikslą. Viena svarbiausių ir dažniausiai pasitaikančių Jėzaus mokymo temų ir buvo dangaus karalystė. Jis apie ją kalbėjo kaip prisiartinusią prie mūsų tikrovę, kaip tą, kuri jau yra mūsų tarpe, kurią reikia priimti kaip Dievo dovaną ir apsispręsti gyventi jos nuotaiką. Ji tik savo jėgomis negali būti pasiekta, ji turi būti priimta kaip dovana. Ja priimti reikalingas tikėjimas. Tai galia, kuri daro žmogų dangaus karalystės dalininku. Pasak Jėzaus, kas tiki, tas turi amžinąjį gyvenimą. Tad tikėjimas mumyse įskleidžia galią, kuri mus pačius pranoksta. Jėzaus misija buvo pažadinti žmonėse šią galią. Štai dėl ko jis ėjo iš vieno miesto į kitą, skelbdamas Dievo žodį. Štai dėl ko jis skatino mokinius jį skelbti. Štai dėl ko ragino atsiversti, pasikeisti savo protu ir širdimi, matyti pasaulį ne tik iš savo perspektyvos, bet iš Dievo, kuris mus sukūrė iš meilės. Tikėjimas nėra maginė galia, tai yra apsisprendimas pasitikėti Dievo žodžiu, jo pažadu, pagaliau priimti jo draugystę. Tikėjimas kviečia reorganizuoti gyvenimą, keisti požiūrį ir netarnauti dviem šeimininkams. Tikėjimo galia kyla iš tiesos priėmimo, iš apsisprendimo pritarti tiesai, apie kurią kalbėjo Jėzus. Tikėjimas nėra įmanomas be įsijautimo. Jėzus kalbėjo apie meilę Dievui visiems žmonėms ir kūrinijai. Jėzus atskleidė Dievą kaip meilės Dievą. Kas nori su juo bendrauti, turi įsijausti į jo kalbą, į jo būdą komunikuoti ir save apreikšti. Taigi, tikėti Dievu reiškia tikėti, kad gėris yra galingesnis nei blogis, kad tiesa yra stipresnė nei melas. Tikėti reiškia galiausiai, kad gėris ir tiesa triumfuos, kad Dievas stipresnis už šėtono kėslus. Tikėjimas tokia tiesa žmogų daro laisvą mylėti. Jei žmogus tam pasiryžta ir tai praktikuoja, per tokio žmogaus gyvenimą dangaus karalystė artėja į mūsų tikrovę. Ji iš tiesų tarsi garstyčios grūdelis, išsaugantis į didžiulį medį, kurio pavėsyje gera prisiglausti. Tada dangaus karalystė yra arti, tada ji ateina, tada ji tarp mūsų. Atsimenu įspūdžių žmonių, kurie Kaune pasitiko šventąjį Joną Paulių II, kai jis atvyko į mūsų tėvynę ir vyko į Santaką švęsti šventų mišių auką. Atsimenu, net mano netikintys draugai kalbėjo, kad žinai, kai jis pravažiavo tokia šilumos tarsi banga plūstelėjo. Taigi, tas dangaus artumas per švento žmogaus gyvenimą tampa tikroviškas, realus ir arti.
Štai koks mūsų pašaukimas, brangieji, artinti dangų ir tokiu būdu daryti jį regimą, apčiuopiamą, ką darė ir Jėzus. Juk dangaus karalystė arti buvo ir per jo asmenį. Mergelė Marija yra mums prisiartinusios dangaus karalystės pavyzdys. Ji ištarė taip: Dievo iniciatyvai įžengti į mūsų tarpą ir tapti žmogumi. Jis skubėjo dalintis gerąją naujieną su savo giminaitė Elžbieta, kuri pati pradžiugo gavusi Dievo veikimo ženklą jos gyvenime. Marija Elžbietos pavadinama laiminga įtikėjusia. Kas jai buvo pasakyta? Taigi, tikėti reiškia būti laimingu. Nes tikėjimas reiškia išeiti iš sudėtingiausių gyvenimo situacijų. Čia Marija yra pavyzdys, kaip žmogus gali įstovėti išbandymo metą. Ji matė savo sūnų pajuoktą, nuteistą, nešantį kryžių ir pagaliau mirštantį ant jo. Ir visgi ji ten stovėjo. Negalėjo visko suprasti, kodėl įvykiai taip klostosi, bet tikėjimo stovėjo iki galo. Ir mus jį moko įstovėjimo meno, kančios ir išbandymo valandą. Ji tikėjo, todėl kad mylėjo. Todėl įstovėjo. Todėl ji yra laiminga įtikėjusi. Tam esame pakviesti ir mes. Apsispręsti, tikėti ir mylėti yra jau dabar dangaus patirtis. Jei dangaus karalystė yra tarp mūsų, tai ji čia pasireiškia per mūsų santykius, mūsų nusiteikimą Dievo ir kito žmogaus atžvilgiu. Dangus artėja, kai apsisprendžiama mylėti. Tada ir Dievas nėra tik graži idėja ar teorija, tada Dievas ir jo meilė įsikūnija, tampa apčiuopama per žmogaus, kuris apsisprendė mylėti, veiksmą. Dangus yra arti, jei į jį žengi jau čia, šioje tikrovėje, ir tą gali žmogaus širdis. Aišku, apie dangų mes galime galvoti kaip apie kosminę didybę, kuri virš mūsų galvų, tarp kitko, neturi pabaigos, sunku įsivaizduoti mums, kaip sako jaunimas, kelia arba rauna stogą tokios mintys, ir vis dėlto čia vietoj begalybė. Bet visgi mes kalbam apie dvasinę tikrovę, apie širdį, apie tai, kas žmogaus akiai neregima ir vis dėlto yra taip tikra, kaip ir mūsų šis gyvenimas, kurį mes aplink matome ir jį patiriame. Taigi, mums kiekvienam, brangieji, įsikūnijimas meilės yra priimtinas ir įmanomas per mūsų apsisprendimus. Bažnyčia, skaitydama šiandien girdėto apreiškimo apaštalui Jonui žodžius apie moterį apsisiautusią saulę, suprato, čia kalbant apie mergelę Mariją, tai ji dalyvauja tame kosminėme mūšyje, kovoje su slibinu, su blogiu. Ši moteris išgelbėja savo kūdikį, berniuką, per kurį ateina mūsų Dievo išganimas, galybė, karalystė ir Mesijo valdžia. Tai nuoroda į ypatingą Marijos vaidmenį išganimo istorijoje. Ji dalyvauja Dievo plane kaip ta, kuri bendradarbiauja įveikiant pasaulio blogį. Tai mums padrąsinimas ir kvietimas kviesti Dievo motiną į pagalbą, prašant jos užtarimo mūsų neramaus pasaulio ir mūsų pačių laikais ir kovose, kurias dažnai jaučiame esant mūsų širdyse. Ne veltui sena liturginė malda mergeliai Marijai prasideda žodžiais: tavo apgynimo šaukiamės. Tu labiausiai palaiminta iš visų moterų ir palaimintas tavo įsčių vaisius. Taip, Elžbieta tarė mergelės Marijos padrąsinančius ir jai skirtus žodžius ir
priminė ypatingą suteiktą jai kūrėjo dovaną. Šiandien Dievo motinos ėmimo šventė tedrasina ir mus priimti Dievo palaiminimą, kvietimą priimti dangų. Te mūsų kasdieninis apsisprendimas mylėti tampa mums paguodo ženklu, kad artėjant mūsų gyvenimo užsklandai būsime ir mes pakviesti į dangaus tėvo glėbį. Te būna ši šventė mielas, šiltas ir gaivus priminimas apie tą tikrovę, kurios akis neregėjo, ausis neregėjo, bet kurią parešė Dievas jį mylintiems žmonėms. Amen.